dėl netaikoma sankcija, gal dėl netaikoma bus dėl įslaptintų KGB, Rusijos KGB žvalgybos sąrašų. Ar netėjo laikas tą dabar atskleis, nes tikrai, jeigu mes matom, kas yra Rusija, kas yra KGB sistema ir kad tie 75 metam įslaptinti sąrašai yra pats baisiausias kenkimas mūsų valstybėje ir mums visiems. Kada bus jie dabar vėl iš naujo paslaptinti? Ačiū Jums už klausimą. O mes neliksim be valdžios. Na, žiūrėkit, aš atsakyčiau taip. Ir pusės diplomatinio korpuso. Ir pusės diplomatinio korpuso. Ir teisėjų. Kad kolegos, 92 metais, reiškia, prieš atsistatydinant Lietuvos Respublikos aukščiausiai tarybai, kurią vėliau pavadino atkuriamuoju Seimu, buvo bandoma priimti sprendimą į balsuojant už liustracijos įstatymą. Ir ten susidūrė dvi nuomonės. Viena, kurią atstovavo šiandieniniai konservatoriai, jie norėjo pravesti tokį kosmetinį liustracijos variantą. Tai yra tuos, kuriuos reikia liustruoti, o tuos, kurie jų tarpė neliustruoti. Nu, kadangi tuo metiniam, reiškia, pono Landsbergio aplinkoj, jau neskaitant jo paties, ten nieko kito apart žmonių su įtarimais dėl KGB ir nebuvo. Jie turėjo daugiau jėgos. Jų pusėje tada balsavo ir vyrukai iš LDDP, tai yra buvusios komunistų partijos. Na ir tas, reiškia, įstatymas taip jisai ir nebuvo priimtas, nors mes reikalavom praktiškai aiškaus išviešinimo tų asmenų, kurie bendradarbiavo ir kurie, na, kuriems buvo nustatytas tam tikras laiko limitas, jie nebuvo visiškai išmetami iš žaidimo, ten jau kalba apie 5 metus, net tai tokia daugiau negu kad humaniška forma, ja, bet jiem net ir tai sukėlė baimės, vien tai, kad ant jų bus tam tikras dėmes, ar ne, ir šitas įstatymas nebuvo priimtas. Taigi, vėliau mes susilaukėm labai skaudžių pasekmių ir šiai dienai mes srebėm to neišspręsto klausimo pasekmes. Žinoma, tą reikėtų seniausiai padaryti ir vieną kartą atsikratyti visos šitos istorijos. Na, problema... Nes, pavyzdžiui, mes tokius dalykus, pavyzdžiui, sužinom iš ponios, tokia Degutienė yra, ne? Kuri yra buvusi žmona dabartinio mūsų ambasadoriaus Australijoje. Jis taigi savo Facebook'e ima, taukšt ir pasako, o mano vyras kagibistas. Ir, bet jinai pasako dar su juo būdama... Jau nebe santykiuose. Tai liustruoja buvusios žmonos. Vat ir tikėk to moterims, supranti? Taip, pasipasakai, ką nors ir tau taus po to.